šį sezoną treniruojant Wolves komandą, o tikslai užimti bent jau prizinę vietą LKL pirmenybėse, kaip kalbėjo komandos sporto direktorius prieš šį mačą. Pirmasis dėjimas iš viršaus, pabėga atsilaisvinęs čia puikiai pergudrauja į Žygimantą Janavičių. Miniotas, Žemaitis, Beručka ir Tayloras yra vilkų penkete. Janavičiaus gynyba prieš jį. Ir vėl Janavičių apgavo. Antrą kartą išmaudo Janavičių oponentas. Prieš tai tą padarė Jeffrey Tayloras. Verždamasis pro kairę metė su dešinė ranka ir šiek tiek praradęs balansą, pusiausvyrą ir prametė tą paskutinį metimą. Lygu. Grumtynės dėl atšokusio kamulio ir kaip grumėsi Arnas Beručka. Kariniauskas, aišku, kad čia šiandien jam gal irgi nebus lengva. O štai taip, iš karto, nieko nelaukdamas Kariniauskas demonstruoja savo nusiteikimą. 14-11. Nebus lengva dėl to, jog vėlgi buvo tokia ilgesnė pauzė be rungtynių, be krepšinio, bet jeigu įsižais Kariniauskas, jeigu leis varžovai įsisiautyti, kodėlgi ir nesurengus tokio skambaus sugrįžimo. Vajuojam, rankas dirba. Ir atvėjai marsinėlį šiandien atitenka šitam laimingam pomodui. Jūs taip pat savo marsinėlį. Kariniauskas. Užtvarą stato komandos draugas, tai gavo vieną tritaškį. Na, dažniausiai kol kas matome taip viską gan 8 sekundės atakai, Gailius. Neleidžia jam įkvėpti oro varžovas. Įmesti kamulio irgi nepavyksta, ten jau tiesiog vilkai per daug susispaudė baudos aikštelėje. Tubelis ir pasižymi tokiu žaidimu, agresyvesniu žaidimu. Tą mes matėme ir Jungtinėse Amerikos valstijose, kai žaidė NCAA lygoje. Komandoje Vaidas Kariniauskas dabar atsisėdo ant suolo. Perima kamulį šeimininkai Tayloras, skuodžiai prieki 2+1. Tiesiog ideali buvo proga Jeffrey Taylorui. Laimėjo triuškinančią persvarą net 32 taškais. Atkovoja kamulį vilkai čia po netaiklios baudos. Ir jeigu ten nebuvo 2+1, laikyti kamulį šeimininkai Tayloras. Vėl susikeičia dengiamaisiais klaipėdiečiai. Į kraštą Žemaitis, 3 taškai. Ir visiškai dėsningai. Per pirmas 10 minučių Tayloras veržėsi po krepšį. Mismečas, galima čia apgauti savo varžovą. Tayloras iš vidutinio nuotolio, Garrisonas Brooksas. Kvepuoti šiame mače ir klaipėdiečių prastas pataikymas. Galimybė įdėti iš viršaus, tą ir daro pabėgęs Regimantas Miniotas. Vaidas Kariniauskas grįžta dabar į aikštelę, 2 tritaškius pataikęs šiandien, tik tai 3 iš jų puolime. Žygimantas Miniotas keliauja ant suolo, Neptūno gretose, Jeffrey Tayloras atšokęs atgal. Iš toli ir Jeffrey Taylorą reikia prižiūrėti labai atidžiai šiandien ir tą mato jau kuo puikiausiai ir patys Neptūno krepšininkai. Antras Tayloro tritaškis, 14 taškų jo kraityje, dar dabar nusijama atšokusi kamulį iš karto. Tayloras lekia į priekį, atiduoda į komandos draugų, iš viršaus skrydis, gerais perdavimais komandos draugams ir iš viso minutės pertraukėlės. Tynas Pacevičius ten padėkoja komandos draugui už gerą aikštės matymą. Bet tokių epizodų labai nedaug Neptūno žaidime. O čia per stiprus metimas, toli nuo krepšio atšoka kamuolys, grumtinės laimi šeimininkai, dar vienas šansas. Iš toli ir toliau smaginasi puikiu pataikymu. Kristupas Žemaitis surinko 13 taškų per 16 minučių, bet kitiems reikia gerokai pasitemti. Su sirena.
plius 19. Tayloras, taip pat ir Žemaitis Vilkų penkete, o čia smaginasi būtent dėjimu iš viršaus, pelnė pirmuosius apskritai šių rungtynių taškus Jeffrey Tayloras. Perima jis dabar kamulį, lekia į priekį, ne sportinė pražanga bus, be jokios abejonės. Ručka per varžovo, Pacevičiaus iškeltą ranką, be Ručka. Nebent drastiškai Wolves komandos motyvacija kristų šiame mače, bet kol kas mes matome gerą energiją iš šeimininkų, gerą nusiteikimą. Jis į priekį skuodžia, atkovojęs kamuolis lydinėja, tiesiog aikštėje krepšininkai, krinta ant žemės vienas po kito. Ručka, dviguba gynyba atgal, dėl to gražinamas kamuolys ties tritaškio linija ir čia kažkokių didesnių problemų, bet būtent jos labiausiai išryškėja tada, kai komanda pradeda buksuoti ir kai ne viskas einasi kaip per sviestą. Ir kai to pasimėgavimo nelieka, nosime kažkokių netikėtų naujienų, priimant sprendimus dėl vyriausiojo trenerio. Kol kas tobulėja, tobulėja šis krepšininkas, kiekvieną sezoną jo rodikliai vis geresni ir geresni, kokybė didėja jo žaidime. Dinora komandos. Palyginimui Neptūnas atkovojo 18 kamuolių, tai yra beveik dvigubai mažiau ir 6 puolime tik 10 taiklių metimų iš 12. Jeffrey Tayloras iki galo, 23-asis legionieriaus taškas. Perima kamuolį šeimininkai, 2 prieš 1. Žukauskas atsikrato kamulio Kariniauskui, šis dar skieščioja rankomis norėdamas. Maksimaliai išnaudoja laiką atakai Žemaitis ir dar pataiko tokį tolimą dvitaškį. Du atkovoti kamuliai. Aišku, nėra jis rezultatyviausias, Maronko skraityje daugiausiai 16. Išmuša kamuolį Kozys, galimybė kontratakuoti, Žukauskas. Kariniauskas išeina ties tritaškio liniją ir taip tiesiog degina laiką. 3 taškai į veidą varžovui. Taisytinų dalykų tikrai daug. Miniotas iš toli, kamuolys taip pašokinėja ant lanko.